jako je na něm už jsem moc. Dobrá ptešky, kasi. A jo, jo, tačku pavarba. Tai aš irgi savo, kai ištraukiau, tai irgi, na, taigi paleidau ir už 15 minučių pamatėm, kad pilvo į viršų. Dar nenori plauk. Da ilsis. Patika pas mane būt. Kur animacija. Gerai, čia jau žvytė. Pagauta iš mūsų. Yeah.